Sveiki, mėlyjeji. Štai ir vėl mes susitinkame, štai ir vėl prie Mamuto Košos mūsų laukia Vilniaus universiteto profesorius Andrej Spiridonov. Ir vėl jisai mums yra paruošęs visokiausių priešistorinių senovinių nutikimų. Apie ką mes šiandien kalbėsime? Tai šiandien mes šnekėsime apie tai vadinamą Muldės įvykį. Na, Muldės įvykis tai buvo vienas iš tokių va, didžiausių išmirimo ir okeaninių pokyčių įvykių per visą gyvybės ir žemės istoriją. Jis vyko kažkur tai prieš 428 milijonus metų silūro periode. Ir jo metu įvyko labai didelis atšalimas ir taipogi jūros lygio kritimas. Ir štai šito vat įvykio metu jau seniai yra pastebėta, kad įvyko taip vadinamas liliputų įvykis. Tai yra arba liliputų sindromas. Tai yra daug įvairių rūšių, daug įvairiausių grupių. Jų kūno dydžiai sumažėjo, drastiškai sumažėjo. Ir šiandien mes šnekėsime apie du tokius straipsnius. Vienas mūsų tyrimų grupės straipsnis, kuriame mes nagrinėjom Muldės įvykio metu vykusią tai vadinamų graptolitų evoliuciją. O kitas tyrimas, jis yra tarptautinės mokslininkų komandos, kurie tyrinėja pagal švedišką medžiagą ofiūrų, šiuolaikinių ofiūrų atsiradimą. Ir pasirodo, kad tas vat Muldės įvykis, jis yra tiesiog nulėmęs šiuolaikinių ofiūrų kūno sandaros plano atsiradimą. Ar toks liliputizmas buvo būdingas visam pasauliui tuo metu, ar tik tai kažkuriai vietovei? Liliputų efektas, jis visų pirma buvo pastebėtas Baltikos paleokontinente, tai yra Lietuva, Lenkija, Latvija, Estija, na, faktiškai ten mūsų tas vat rytinės Europos kratonas, arba anksčiau buvo toks kontinentas, dalinai užlietas jūra. Ir jie prašė toks lenkų mokslininkas paleobiologas Adamas Urbanekas. Ir visų pirma jis aprašė nagrinėjamas graptolitus. Na, graptolitai tai tokie planktoniniai gyvūnai, kurie gyveno tokiose kolonijose ir šiek tiek buvo panašusi medūzas išoriškai, bet jie medūzams visiškai nebuvo giminingi. Ir ką jis pastebėjo, kad tuo metu įvyko labai didelis išmirimas, faktiškai beveik visas rūšis graptolitų išnyko, dar tas įvykis vadinasi didžiaja krize, kurią aprašė vokiečių mokslininkas Jėgeris toks. Ir tos didžiosios krizės metu išliko viena tokia labai nespecializuota, apibendrinta rūšis ir jos individai labai labai susmulkėjo, tas mat, yra kelis kartus mažesni tapo. Tai reiškia, kad ten pradėjo išgyventi tik tai R-strategai. Ir štai šitas sindromas, jis surandamas iš tikrųjų visame pasaulyje. Ir kas įdomu, kad vėliau mokslininkai pradėjo žiūrėti, kasgi iš tikrųjų įvyksta su kūno dydžiais skirtingose laikotarpės, kada įvyksta įvairūs išmirimų įvykiai. Ir iš tikrųjų didžioji daly to išmirimų įvykių irgi įvykdavo kūno dydžio sumažėjimai. Netgi yra atskiras žurnalo numeris paleoekologijos, paleoklimatologijos, paleogeografijos, kuris yra skirtas liliputo efektui, kad ir po permatriaso masinio išmirimo liliputais patapo organizmai tie, kurie 5% išgyvena, jeigu ten, pavyzdžiui, žvirdančių roplių ten kaukulės būdavo tokio vat dydžio, na, apie 20 cm, tai ankstyvajame triase, kad po to vat didžiausio šoko sumažėjo iki 5 cm. Na, galite įsivaizduoti, 4 kartus sumažėjo. Ir kas yra įdomu, kad tas vadysningumas jis yra surandamas ne tik tai pas tas metos atgraptolitus arba pas kitus organizmus kitose grupėse, bet ir taipogi pas skirtingus organizmus tame pačiame Muldės laikotarpyje. Ir tas irgi yra surandame visame pasaulyje. Na, mes irgi vat, darėme tokį vat tyrimą, kur mikrofitoplanktono dydį matavome, tai tiesiog jų cistų lastelių dydžius matavome. Tai nustatėme, kad paprastai būdavo žymiai didesni, o būtent ties to vat laikotarpiu, poroje bandinių, tai yra, nežinau, laikotarpė galbūt, kuris tęsi 40 000 metų, jų lastelė dydžiai labai labai smarkiai sumažėjo. Ir netgi tas vat fitoplanktonas, kas yra iš principo pirmonis
vidutiniškai irgi sumažėjo kelis kartus. Tai yra daug, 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 daug smulkiausių ląstelių buvo. Ir tokiu būdu išeina, kad liliputiniai graptolitai valgydavo liliputinį planktoną. O gal yra kokių nors žinių, kodėl tas liliputizmas toks svarbus pasidarydavo? Na, kodėl sumažėjo jų dydis, tai galvojama, kad energetinis kažkoks tai badas turėjo būti, kad tiesiog energijos resursų sumažėjo. Na, ir mes vat, irgi vat, čia vat, senesnėme tyrimė nagrinėdami tą vat, mikrofitoplanktoną, ką mes ten nustatėme, kad tuo metu sumažėjo kiesiog, temperatūra ir temperatūros sumažėjimas jis nulėmė hidrologinio ciklo sulėtėjimą. Ir kada būna lėtesnis hidrologinis ciklas, tada mažiau maistinių medžiagų yra prinešama ir tada didelės ląstelės turintiems pirmonėms sunkiau išgyventi, nes jie difuziškai viską paima ir jeigu koncentracija medžiagų yra žymiai mažesnė, tai jiems tiesiog neužtenka tos koncentracijos, kad tavo didesnį tūrį aprūpinti, kadangi ląstelės plotas jis didėja kvadratu, tuo tarpu tūris didėja kubu. Tai jeigu norit, pavyzdžiui, ten, kad žymiai didesnė ląstelė gautųsi, tai per tą patį ploto vienetą turi žymiai daugiau ateiti maistinių medžiagų. Tai reiškia, tiesiog ten tie vandenys buvo nepakankamai, kaip sakant, prisotinti maistinėm medžiagom, kad galėtų užauginti didesnį tą fitoplanktoną. Tai va tada pradėjo tas mažas planktonas aukti ir kuo mažesnis planktonas yra, tuo jis mažiau prieinamas zooplanktonui. Tai yra aukštesnio lygmens planktonai. Ir tada tarsi gaunasi, kad tik tai mažytis planktonas, kuris irgi yra retas, gali išgyventi, o tą mažytį planktoną irgi mažyčiai planktonai edžiai gali tik tai suryti. Tai visa grandinė nueina sumažėjimo. Bet dabar, kai jūs sėdėt prie šito mamuto tokio didžiulio toks mažiukas, tai kyla tokių minčių, ar nebus taip, kad ir dabar žemės sąlygos yra šiek tiek paprastėjusios, kad na, nei mes tokių mamutų didelių turim, nei dinozaurų dideliausių po žemę čia šmirinėjančių. Na ir mes patys, taip palyginu su ankstesniais žemės gyventojus, na, netokie jau baisiai ir dideli mes čia esam. Na, dalis to vat, klausimo, kodėl dabar tokių didelių gyvūnų visur nėra, tai dėl vėlyvojo pleistoceno masinio išmirimo tiesiog ten įvyko visai, mes gyvename po išmiriminėme laikotarpėje, iš tikrųjų net ir dabar turėtų būti daugiau šitų didesnių gyvūnų. Dalis ten paaiškinimų sako čia dėl klimato, kiti sako dėl to, kad šiltėjus klimatui žmonių padidėjo ir tie, vienu žodžiu, ten sunaikina jų aplinką arba tiesiog prisidėjo prie išmirimo. Bet ir taipogi nustatyti, kad vat, tokiais šiltesniais laikotarpiais stambus žinduoliai irgi susmulkėja. Tai, vat, pavyzdžiui, netgi tos pačios rūšys, kurios vat, dabar egzistuoja šiaurėje, jos yra smulkesnės nei tos, kurios nei jų giminaičiai arba protėviai, kurie gyveno pleistocene. Tame tarp ir žmonės irgi susmulkėjo. O šiuo metu gyvybė žemėje, jinai eina smulkėjimo ar stambėjimo linkme? Na, kaip čia pasakius, iš tikrųjų, jeigu taip pasižiūrėti bendrą gyvybės trendą, gyvybės dydžio maksimus jis didėjo nuo gyvybės atsiradimo laikotarpio ir pasiekė daugmaž dabartinį lygį, veikiausiai kokiam karbono periode, galbūt mezozojos eroje, kada dinozaurai ten egzistavo ir panašiai. Tai iš tikrųjų ten vyko galbūt net tai, kad kūno dydžio didėjimas, bet galbūt tiesiog išsiplėtimas to visą spektrą. Tačiau, kaip nustatė paleontologiškai, ankstesni tyrimai, kad yra pakankamai stipri atranka didesniam kūno dydžiui, tas mat, yra didesnį šansą išgyventi turi didesni gyvūnai. Tik tai vat, masiniai išmirimai jie dažnai vat, nukerta tą vat, trendą, kaip vat, šituo atveju tas įvyko kažkoks tai, vat, masinis išmirimas dėl vienokios kitokios priežasties ir stambus gyvūnai išnyko. Bet normaliais laikotarpiais yra stuma evoliucinė didėti. Gerai, tai tada gal dabar dar truputį sugrįžkime atgal prie to tyrimo, ką ten nustatė iš to dydžio pokyčių. Ir pirmiausia, klausimas tai yra, o kas apskritai yra tas graptolitas, kasgi čia toks per padaras? Tai yra graptolitų kolonijos. Ir čia mes matome jų zoidus, tas man, iš vienos pusės ir iš kitos pusės. Tai yra mažyčiai
kolonijos nariai, kurie filtruodavo vandenį iš aplinkos. Na, graptolitai tai yra tokie, jeigu paimti fosilijas, tai jas panašios į tokius pjukliukus, juodus pjukliukus ant uolienų paviršiaus. Ir ten, kur tarsi atrodyti to pjuklo dantukai, ten yra zoidai arba ten mikroskopiniai kolonijiniai gyvūnai. Tai vat, tokios vat, fosilijos yra nagrinėjamos ir jos dažniausiai yra ištirpdomos, tai yra ta uoliena ištirpdoma ir po to ten tiesiog išlieka netgi minkšti audiniai, tasme, tai yra kitaip nei dauguma fosilijų, graptolitai išlieka jų organika, tasme, tai yra organinės fosilijos. Na ir pas mus vat, buvo toks vat, magistrantas studentas Miša Vitinghemas ir jis vat, nagrinėjo štai šitas graptolitas. Ir ką įdomus pastebėjo, kad sistemiškai skiriasi pirmojo kolonijos nario arba sikulos, tai vadinamų žiedų skaičius. Vat, šiaip įdomus toks dalykas, kad jie turi žiedus. Tai vat, ką jis nagrinėjo, kad tos vat, būtent žiedų kiekius. Ir kas yra įdomu, kad vat, vienais laikotarpiais būdavo daug žiedų, kitais laikotarpiais mažai žiedų, o kada įvyko tas vat, liliputinis įvykis, kada buvo maži graptolitai, iš vis tie žiedai išnyko. Ir mes tada pabandėme išsiaiškinti, kaip jie išsidėlioja laike, tas vat, žiedų buvimas ir nebuvimas. Na ir ką mes nustatėme, kad yra tiesioginė sąsaja tarp šaltesnių laikotarpių ir žiedų nebuvimo ir karštų laikotarpių ir žiedų buvimo. Ir kadangi mes, vat, kaip minėjau, turėjom duomenis iš to fitoplanktono, tai susijėjome tai su ekosistemų veikla. Kai būna šaltesnis laikotarpis, pas mūsų tokia hipotezė yra, tai tada sulėtėja tas vat, hidrologinis ciklas ir tada būna mažesnis uraganų skaičius. O kada būna, pavyzdžiui, karščio, tada būna daugiau uragano. Ir ką padaro tie vat, uraganai? Uraganai, jie sumaišo vandenį. Jie iš principo paskatina upwellingą, tai reiškia maistingų srautų pareigimą iš vandenino gelmių. Ir kai tada tokie vat, srautai patenka į paviršių, jie praturtina paviršinius vandenis maistinė medžiagom ir tada užauga didesnis fitoplanktonas ir mes iš tikrųjų surandome, kad karštesniais laikotarpiais buvo didesnis fitoplanktonas ir jį lengviau suvalgyti graptolitams. Tasme, graptolitai tapo didesni ir taipogi, kas dar pasidaro, kad kada būna labai didelis to fitoplanktono perviršis, kada po uragano, jie veikiausiai nusodindavo tos at, medžiagos perteklių aplinkui savo tos at, kameros sinelės ir susidarydavo tie žiedai. Ir iš principo mes pagal tos žiedus tokiu būdu galime skaičiuoti, kiek tas vat, zoidas pirmasis pergyvendavo štorminių įvykių per savo gyvenimą. Tai tokiu būdu mes vat, sukūrėme tokią metodiką, kad mes galime pagal graptolitų žiedus nusatyti klimatą ir netgi orus, kurie buvo prieš 428 milijonus metų. Tai čia jau nebe, kaip mums yra įprasta, orų prognozė į priekį yra, o orų prognozė į praeitį gaunasi. Jo, tas čia ne predikcija, o retrodikcija. Tai yra rekonstrukcija, galima sakyti. Nes visi įrodymai susidėlioja į vieną liniją ir viskas gerai paaiškinama, tai vadinama, metabolinė ekosistemų teorija. Tarsi atrodytų toks paslaptingas anatominis bruožas, tačiau jis turi labai sisteminę prigimtį. Ir dar kas įdomu, kad kiti, pavyzdžiui, galėtų pasakyti, kad gal čia tiesiog kažkai tai evoliucija tų žiedų, bet kas įdomu, kad tie žiedai atsirasdavo ir išnykdavo daugybė rūšių vienu metu. Tai yra sinchroniškai viskas įvykdavo. Tai reiškia, čia nėra genetinis požymis, tai yra kažkoks tai vystymus arba epigenetinis požymis, tai yra atsakant į aplinkos stimulą, nes lyg grečiai iškart keliose grupėse tasme arba išnykdavo tie žiedai, arba atsirasdavo, išnykdavo. Tai reiškia, čia iškart parodo, kad čia turi būti kažkoks tai stiprus stimulas iš išorės. O kaip iki tol aiškina tų žiedų buvimą? Tai tiesiog, vat, sako, čia vat, tame vat, daugmaž laikotarpyje randa žiedus, ten vat, jų nėra, čia vat, varijuoja, o po to ten fiksuojasi kažkoks tai kiekis žiedų. Ir kažkokio tai sistemingo paaiškinimo kaip ir nebuvo. Bet jie kažkokios tai funkcijos, struktūrinės ar kokios tai, tai jie, kaip suprantu, nelabai atlieka. Nu, sunku pasakyti, veikiausiai neturėjo. Čia tiesiog kaip galbūt zoidas ryja tą medžiagą, tai yra tą fitoplanktoną, ir tiesiog nusodina maistinių medžiagų perteklių. Galbūt tai buvo kažkoks tai kaip maisto resursas tam zoidui.
Ir jie patys irgi keitė savo dydį, ar tik tai žiedus? Ir dydis keitėsi, ir žiedų kiekis keitėsi. Nes galima taip vat įsivaizduoti, kad pavyzdžiui, per tą patį išnykimo įvykį nebuvo žiedų ir taipogi patys zoidai buvo mažesni. O po to tasme, tie vat zoidai jie žymiai užaugdavo ir taipogi ir žiedų daugiau tapdavo, kadangi ir šiaip bendra koncentracija maisto medžiagų padidėdavo. Ir taipogi tas vat epizodinio įnešimo dažnis padidėdavo dėka tų vat štorminių įvykių. Čia tarsi du tokie veiksniai vienu metu einantis. Tai vadinasi, tie štorminiai įvykiai, na jie, tarkim, kaip kad pelkių gaisrai, dabar jie gal mums atrodo ir labai baisūs, bet kažkuria prasme tai jie kaip ir būtini yra kai kurioms rūšims. Taip, štorminiai įvykiai jie padidina produktyvumą, ten, vat, pavyzdžiui, ten tose jūrose, kur aktyviai maišosi tas vanduo, visų pirma, deguonis patenka ten, kur giliau yra, ir iš gilesnių sluoksnių vandens ateina maistinės medžiagos, kurias reikalingas paviršio gyvenančiam fitoplanktonui. Jeigu tokio iš vis maišymosi neegzistuoja, tai tada gaunasi vandens stagnacija, anoksija, visi miršta ir kaput. O kodėl tos kriptolitus juos reikia tyrinėti? Na, čia šitas tyrimas, jis buvo, galima sakyti, toks fundamentinis akademinis tyrimas, tai yra jų vystymasis, aplinkos pokyčių ir konstrukcija. Bet šiaip graptolitus dažniausiai tyrinėjo dėl to, kad jie patyrė labai greitą evoliuciją, jie keitė, pas juos keitėsi rūšis ir tos tie individai labai gerai išlieka, jie naudojami geologiniams tyrimams, tai yra sluoksnių koreliacijai. Bet, pavyzdžiui, nustato, kad čia yra ta pati rūšis ir gali labai tiksliai pasakyti, koks yra to vat, būtent sluoksnio santykinis amžius. Ir jeigu, pavyzdžiui, ten yra kokie vulkaniniai pelenai tame sluoksnėje, tai galima netgi absoliutų amžių nustatyti ir perkelti tą vat, laiko markerį po visą pasaulį. Kadangi jie gyveno dažniausiai, tai buvo kosmopolitinė grupė, tasme ir Kinijoje, ir Amerikoje, ir Lietuvoje randamos tas pačias rūšis, na, daugmaž tas pačias rūšis. Ir jeigu mes tiksliai, pavyzdžiui, datuojame tas rūšies egzistavimo laiką, mes tada galime tą vat laiko skalę perkelti labai tolimiems regionams ir sinchronizuoti visos Žemės evoliuciją. Tai čia vat vienas iš tokių vat svarbiausių graptolitų tyrimų vaidmenų, kad mes galime nustatyti labai tikslią laiko skalę. Šiaip tai laiko skalės tikslumas naudojant graptolitus yra kažkur tai pusę milijono metų. Na, čia atrodo, kad labai didelis laiko tarpas, bet, pavyzdžiui, ten silūro periodas truko apie, na, šiek tiek daugiau nei 20 milijonų metų, tai vat 40 intervalų galime sudalinti tą vat periodą. Čia yra pakankamai didelė raiška. Čia vat kodėl aš ir sakau, kad Muldės įvykis buvo prieš 428 milijonus metų, kadangi jis yra datuotas ir žinoma, kokias graptolitų rūšės išmirė ir iš karto jų visa krūva išmirė ir tikrai mokslininkai nesuklysta, kaip pamato tą vat įvykį, nes jis yra puikiai matomas viso pasaulio pjūvėse. Dabar, bekalbant, man susidaro toks įvaizdas, kad tarsi graptolitai būtų, na, tarsi kažkokia tai modelinė rūšis. Ar tyrinėjant praeities įvykius, praeities radinius, irgi yra, na, kažkurios rūšis tokios tartum modelinės, tartum kažkokios etaloninės, ar vis dėlto jau žiūrint į praeitį visos rūšės yra vienodai svarbios? Na, norėtųsi, kad visos rūšės būtų vienodai svarbios. Jos fundamentaliai yra vienodai svarbios, tačiau graptolitai dėl savo vat, išskirtinio išsisaugojimo, didelio paplitimo ir ganėtinai lengvo jų atpažinimo iš tikrųjų yra kaip modelinė rūšis. Taigi, nagrinėti ir pačią evoliuciją, ir vystymosi evoliucija ir ten ekologinius procesus ir koreliuojant geologinius sluoksnius. Taip, tai yra viena iš tokių vat, pagrindinių grupių, pagal kurias geologai nustatinėja laiką. Pagal jų ta sukalibruotą evoliucinę skalę ir pagal jų evoliucinę istoriją buvo nustatyta, kad pavyzdžiui Ordovikų ir Silūro periodose klimato varė ilgiai Milankovičiaus ciklai, kadangi jų išmirimo ir atsiradimo statistikoje matėsi ten 2,6 milijonų metų cikliškumai, kurie yra numatomi astronominės teorijos. Tai netgi, pavyzdžiui, astronominę teoriją galima testuoti, naudojant graptolitų paleontologinį metraštį. Tai yra, ant tiek jis yra tikslus. O kokių dar yra rūšių tokių beveik modelinių dar be graptolitų?
Konodontai, pavyzdžiui, kurias irgi vat, savo disertaciją nagrinėjo, tai čia konodontai, tai yra tokie jūriniai bestuburiai, tai yra, atsiprašau, tai yra jūriniai stuburiniai bežandžiai, kurie, iš kurių dažniausiai išlieka tokie mineraliniai, mineralizuoti dantis. Jie panašo šiek tiek yra į nėges. Tačiau jie buvo tokie bentosiniai plėšūnai, jie dominavo atviruose vandenynuose ir taipogi bentosinėje aplinkoje. Na, ir ten gyveno nuo kambro periodo iki triaso periodo, tai kažkur 300 milijonų metų laikotarpyje. Tai vat visas šitas vat laikotarpis, jis irgi yra skirstumas naudojant konodonto dantukus. Tai vat šitie dantukai, konodontologija, tai yra labai svarbus mokslas irgi atkuriant mūsų gyvybės ir žemės evoliuciją. Dar kita grupė, tai yra, pavyzdžiui, tai vadinami amonitai, tai yra tokios vat susuktas kriauklės turintis galvakoja moliuskai. Ir šitie amonitai irgi jie patyrė labai greitą evoliuciją ir ypač greitą evoliuciją patyrė jie po permo-triaso masinio išmirimo, tai yra mezozojos eroje. Ir ten irgi visas tas mezozojos suskirstytas į tokius trumpus laikotarpius, po milijoną, po pusę milijono metų, naudojantis jų irgi rūšių apyvartą. Kuo tas smuldės įvykis yra išskirtinis ir ar tokių įvykių yra buvę ir daugiau, ar nelabai? Na, smuldės įvykis jis buvo vienas iš serijos vėlyvajame ordovikoje ir silūro periode, tai yra, kai Žemė perėjo į šaltnamio būseną, į ledynmečio iš principo būseną, da klimato stabilumas žymiai sumažėjo. Nes yra žinoma, kad, pavyzdžiui, ordoviko periodo pradžioje klimatas buvo nepaprastai karštas. Galvojom, kad vidutinė metinė temperatūra buvo plus 40. Tai yra 10 laipsnių daugiau nei dabar, tai yra neįtikėtinai karštas laikotarpis. Ir po to, poros 10 milijonų metų laikotarpyje, vidutinė temperatūra nukrito 20 laipsnių. Tai yra didžiulis temperatūrinis nukritimas. Ir po to pasiekus tam tikrą lūžio tašką, prasidėjo ledynmečiai ir didžiuliai ledynmečiai. Ir pirmasis iš tų ledynmečių įvyko Hirnančio laikotarpyje, kuris nulėmė pirmąjį didįjį masinį išmirimą, tai yra vėlyvojo ordoviko masinį išmirimą, kada ledynų kiekis buvo 3 gubai didesnis nei paskutinio mūsų ledynmečio metu, tai yra ledynmečio maksimumo. Ir jūros lygis nukrito 200-300 metrų, tai yra faktiškai pasaulis buvo sukaustytas į ledą. Na ir po to tokie, vat, na, šiek tiek mažesni galbūt ledynmečiai atsikartodavo silūro periode. Ir veikiausiai tas atsikartojimas buvo kažkiek tai nulemtas Milankovičiaus ciklo, tai čia, pavyzdžiui, ir Evikino įvykis, po to Muldės įvykis, Lau įvykis, Šilalės įvykis ir Klonko įvykis. Na ir dar daugiau ten galvojama, dar keli įvykiai buvo. O gal galite dar tada trumpai priminti žiūrovams ir visiems, kas yra tie Milankovičiaus ciklai? Na, Milankovičiaus ciklai tai yra klimatiniai pokyčiai periodiniai, kurie yra sukelti Žemės orbitos parametrų pokyčių. Dėka to, kad Žemė sąveikoja su kitom planetom ir palydovais, jos orbita periodiškai keičiasi, tas jos ekscentricitetas, sukimosi ašies polinkio kampas ir precesija, tai reiškia, kur yra orientuota ta sukimosi ašies. Na ir vat, visai nesiniai irgi išėjo kitas vat tyrimas, tai yra švedų ir amerikiečių mokslininkų, kurie nagrinėjo medžiagą iš Gotlando, Švedijos. Na, Gotlandas tai yra didžiausia Baltijos jūros sala, kuri yra priešais Lietuvą, galim tai sakyti, už 200 km nuo mūsų krantų. Ir kas ten yra įdomaus? Tai ką jie surado, jie aprašė dvi naujas rūšis, irgi būtent iš to Muldės įvykio. Viena rūšis tai yra Ophiopentagno, tai yra nauja gentis aprašyta, o kita yra Muldaster. Ophiopentagno reiškia Ofiūrą, Josepho arba Joe Pentagno vardu pavadina. Na, Joe Pentagno tai buvo toks sunkiojo metalo iliustratorius, tapytojas, kur ten, žinote, įvairūs baisus vaizdai parodami, tai yra, kad sukurti tokią viršelio atmosferą, kadangi vienas iš aprašytojų yra būtent sunkiojo metalo gerbėjas ir taipogi pats groja muziką, tai yra Matsas Eriksonas, apie kurį mes šnekėjome anksčiau. Ir kita gentis, tai yra Muldaster. Muldaster
Tai reiškia Muldės vardo žvaigždė, Astra žvaigždė, Muldė yra Muldė, tai pagal Muldės įvykį globalų. Ir kuo įdomus šitie vat du radiniai? O šitie radiniai įdomus tuo, kad atlikus filogenetinę analizę nustatyta, kad jie yra vienas kito protėviai. Ir mažo to, kad jie yra vienas kito protėviai, pasirodo, kad tai yra dvi seserinės grupės šiuolaikiniams afeūrams. Jeigu paimti visas šiuolaikinės afeūras, tai yra dar jas vadina trapiosiam žvaigždėm. Na, kaip jūs žinote, tai yra jūros žvaigždės, tokios plėšūnės, ir taipogi yra ofeūras, tokiam su laibom kojom, kurios labai lengvai atsikabina nuo jų kūno ir ten gali pačios ten šliaužyti ir nuo jų ten gali vėlgi ataugti nauja ofeūra. Tai tokios ofeūras, jos iš tikrųjų tai buvo žinomas senesnės ofeūras, kurios turėjo šiek tiek kitokią kūno sandorą. Ir vat, kaip tik surado tokias šitas vat, dvi rūšis, kurios yra kaip ir tarpinės grandės. Ir kas yra įdomu, kad tas vat, tarpinės grandės, jos viena iš kitos perėjo. Tai reiškia, mes galime tiesiog filetiškai pasakyti, kaip susidarė dabartinių ofeūrų kūno sandoros planas. Ir tai reiškia, kad ten viena rūšis yra labiau artimesnė dabartiniam ofeūrom nei kitai rūšiai, tiesiog filogenetiškai paėmus. Tai yra jos parafiletinės viena kitos atžvilgio. Tai reiškia, mes galime suvokti, kaip susidarė kūno sandoros planas. Ir kaip ir nestebėtina, tas kūno sandoros planas atsirado galvojama pedomorfozės būdu. Pedomorfozė tai reiškia supaprastėjimas arba suvaikėjimo. Kaip sakant, būdu tai reiškia, kad ten patys tų ofeūrų protėviai, jie labai stipriai sumažėjo, galvojama dėl to, kad maistinių medžiagų tas vat, srautas sumažėjo, to vat, Muldės įvykio metu, ir buvo atmestas pažangės suaugusios stadijos, ir išliko tik tai vaikiški, galima sakyti, požymį. Ir tada jie įsitvirtino į suaugėlio stadiją, ir tada buvo paveldėti toliau visų kitų ofeūrų, ir tokiu būdu susitarė ofeūrų kūno sandoros planas. Tai čia vat, šitas tyrimas labai toks vat, yra įdomus vien dėl to, kad mes tiesiog galime atsekti, kad kas yra protėvis ir palikuonis paleontologiniame metraštyje. Ir taipogi didelės grupės, tai yra klasės lygmens klados, evoliucinė atsiradimą. Ir ji taipogi susieti su labai konkrečiu geologiniu įvykiu. Nes dažnai vat, sakoma, kad ten tatai grupė atsirado ten plus minus 10 milijonų metų. Plus minus 10 milijonų metų yra velniškai didelis laiko intervalas. Net ir geologiškai ten. Nes ten per tą 10 milijonų metų ten gali būti šimtai įvairiausių įvykių. Ir kuris iš jų svarbesnis yra. Kuris čia yra priežastis, kuris yra pasiekmė. Ir tas vat irgi yra labai svarbu. Ar tai yra biotiniai kažkai tai faktoriai, pavyzdžiui, kažkokiai tai grupės išsiplėtė, konkurentai atsirado. Ar tai yra kažkoks tai globalus fizinis įvykis, kaip vat šiuo atveju. Tai yra Muldės įvykis, kada įvyko atšalimas, jūros lygio kritimas, ekosistemų badas, ir kuris nulėmė tokias vat anatominės inovacijas. Tai vat tas vat sunykštukėjimas, išmirimas, ir jis nulėmė irgi kūno sandoros planų reorganizaciją. Ir veikiausia tą vat nulėmė daugelį gyvūnų grupių, tai yra taip vat sinchroniškai pastumėjo viena kryptimi. Čia toks labai įdomus tyrimas gavosi. O ar ta pedomorfozė, kaip minėjot, ar jinai yra kažko susijusi su liliputizmu, ar čia tiesiog taip atskirai, atsitiktinai sutampa viskas? Šiaip tai yra susijusi su liliputizmu, kadangi jeigu trūksta energijos, tai dažnai, vat, pavyzdžiui, stumima, kad organizmas vystytųsi kuo greičiau tada. Tiesiog neužtenka laiko arba resursų tam, kad pereiti visas suaugėlio stadijas. Tai ten būna tokiais atvejais pagreitinamas tas vat vystymasis, arba tiesiog atsisakoma tokių pažangesnių stadijų. Ir kadangi veikiausiai ekosistemas buvo tuo metu nuniokotas, sąlygos paprastesnės buvo, konkurencija mažesnė, tai galbūt tiesiog apsimokėdavo tokiom vat nestabiliose ekosistemose, tam, kad atsirastų tokias grupės, kurias greitai vystosi, greitai miršta, ir tas vat paskatino tą vat suvaikėjimą, galima sakyti, pedomorfozę. Ar pedomorfozė vyksta ir dabar kokiuose nors grupėse? Taip, pavyzdžiui, pa žmonės. Vienas iš tokių pavyzdžių yra žmonės, ir žmonės yra labai pedomorfiški primatai. Jeigu, pavyzdžiui, palyginti, tai mes labai panašus esame į kitų beždžionių jauniklius,
Vat, pavyzdžiui, galite internete susirasti šimpanzės jauniklį arba babuino jauniklį, kaip jūs galite įsivaizduoti. Na, šimpanzė yra labai artima žmonėms, tas mat, yra iš principo žmogbeždžionėm. Bet, pavyzdžiui, babuinas atrodo pakankamai skirtingai, jis tarsi toks kaip žmogaus ir šuns hibridas. Tai yra, jos nukis suaugusi toks labai pailgas, tuo tarpu jų jauniklių sandara visiškai kitokia. Tai yra, jų veidinė dalis yra žymiai mažesnė, yra suplota, smegeninė dalis žymiai platesnė ir atrodo tarsi, jeigu ten plaukus pašalinti, kaip biškiai toks vat, į žmogų būtų panašus atstovas. Tai vat žmonės, galbūt ta vat, atranka vyko smegenims arba kognityvinėms funkcijoms arba tam vat, pačiam smalsumui, nes, pavyzdžiui, smalsumas, mokslo siekimas, tai čia iš principo yra vaikiški požymiai. Saugiai gyvūnai yra rūstus ir nieko nesidomintis. Tai vat ta vat, atranka vat, veikia veikiausiai kognityviniam funkcijom arba galbūt kažkiam tai kitokiam funkcijom ir už vien, kaip čia pasakius, pratėse tos vat, mechanizmus, kurie yra būdingi vaikams į suaugusių stadijas arba atmetė tas vat, hipersuaugulio stadijas, jeigu mūsų atžvilgiu. Ir labiausiai pedomorfiškos tai pa žmonės yra moteris. Tai vat labiausiai kūdikius arba į jaunus vaikus panašus individai. Tai vat galim pasakyti savo merginai tokį vat komplimentai. Kaip pedomorfiškai šiandien atrodai? O ar galimas yra atvirkštinis variantas, kad kaip tik suaugėlėja dėl kažkokio tai aplinkos spaudimo? Taip įmanoma, jeigu, pavyzdžiui, tas atvystymasis jis labai prailgsta ir tada atsiranda sąlygos atsirasti naujoms stadijoms. Tas mat yra ant to, kas vat, yra, tas mat, pavyzdžiui, yra 1, 2, 3 stadijos, tai ten, pavyzdžiui, dar galim papildomų stadijų arba, pavyzdžiui, kai kurios struktūros, kurios yra būdingos suaugusiam, tas mat, ten jos gali būti hipertrofuotas, tas mat, ten, pavyzdžiui, kiekvienas ten veidinė dalis, tas mat, gali būti tas mat, žymiai didesnė arba smegeninė dalis sumažėta. Tai yra, pavyzdžiui, pas kai kurios žmonės, na, žmonių klados atstovus, na, pavyzdžiui, parantropos robustus, tai yra sunkusis parantropos arba kresnasis parantropos. Jis dar vadinasi spraktuku, mokslininkai jį vadino, tai toks žmonių giminaitis egzistavo prieš 2 milijonus metų ir mūsų linijos žmonės nuėjo į visą edystę, tokį įvairesnį maistą, minkštesnį valgį, o tie vat, nuėjo valgyti tvirtesnė tokie vat, maistai, kaip, pavyzdžiui, šakniavaisius, riešutus, cukranendrės ir tada pas jos atvirkščiai buvo peramorfozė. Pas jos ten veidės masyvus pasidarė, suvirėmėjai raumenys labai masyvus pasidarė ir tas vat, labai suvaržė smegenų jų augimą ir jų veidas buvo žymiai masyvesnis nei jų protėvių australopiteko. Ką dar neskaitant to vystymosi greičio, tokie pokyčiai duoda tai rūšiai. Kas skiriasi, jeigu jinai suaugėlėja arba jinai vaikiškėja? Na, jeigu suaugėlėja vis labiau, tai tada tie vat požymiai, jie kaip ir yra vis labiau optimizuojami. Na, pavyzdžiui, ten koks nors masyvus žandiklis ir panašiai, bet jeigu, pavyzdžiui, suvaikėja, tai čia tiesiog taip gautosi, kad suaugėlis nuėjo kažkur tai į aklygatvę, anatominė arba kūno sandaros plano ir mes galime atmesti tas stadijas ir pradėti juodraštį iš naujo. Taip ir sako, kad vaikai tai tabula rasa. O kas tada nutiko konkrečiau ofiūrų atveju, kai jos pradėjo vaikiškėti? Na, pasiesant laibesnis tas vat, galūnės pasidarė ir jo, tas metin kaip ir pagrindinis toks vat, požymis ir toks vat, ir įsitvirtino. Ne tokios tvirtos kūno sandaros, kaip, pavyzdžiui, ten jų protėviai jūrinės žvaigždės. Ai, tai jos yra, ofiūros iš jūrinių žvaigždžios yra tiesiogiai kilusios? Iš senovinių, jo. Tasme, visos dabartinės jūrinės žvaigždės jos yra, sudaro vientisą grupę, bet jos atsirado iš kažko tai panašaus į jūrinės žvaigždės. Jos priklauso bendrai filogenetiniai atšakai, asterozojų. Ten kažkada tai Facebook'e minėjau tokį vat irgi lygi gretaus vystymosi pokytį, kur ten, kai Paratetijos jūra, žinai, užsivėrė, ten visi žinduoliai, jų skeletai masyvesni pasidarė dėl to, kad
ten druskingesnis vanduo ir tankis vietitesnis pasidarė. Tai tam, kad jie galėtų lengviau nuskesti ir nardyti, jų visus skeletai pasunkėjo. Tai čia irgi toks lygi gretus vystymosi pokytis įvyko. Na, čia tiesiog kaip kokiu būdu aplinkos veiksniai gali nulemti tokį vat, lygi gretų anatomijos pokytį skirtingose grupėse. Tai čia toks būtų kaip ne liliputizmas, bet kitoks, bet irgi lygi gretus ir labai daug paska ir didžiulėje teritorijoje. Reiškia, atsiranda kažkokia tai aplinkos sąlyga, kuri visas grupės stumia į tą pačią pusę. Taip. Ir būna tokios sąlygos, kada, va, pavyzdžiui, kažkoks didelis veiksnys gali iškart pastumėti kelias grupės būtent tą pačią kryptimį. Tai čia mes matėme, tai yra liliputizmą ir vystymosi procesą sutrumpėjimą ir su to susijusią pedomorfozę, kurį tikėtina nulėmė daugybės grupių evoliuciją muldės įvykių, bet būdavo ir kitokių vat, įvykių, kaip, pavyzdžiui, Paratetijos vandenynas egzistavęs prieš 15 milijonų metų dabartinės Europos ir Centrinės Azijos teritorijoje. Jis užsivėrė, tai yra atsivėrė nuo pasaulinio vandenynų ir tada jis virto tarsi tokių milžiniškų ežerų arba milžiniškų uždarų vandenynų. Ir dėl to, kad jis buvo benotakinis ir ten labai intensyvus garavimas vyko, ten labai stipriai padidėjo druskų koncentracija ir tada vandens tankis padidėjo. Ir visi ten įkalinti jūriniai žinduoliai pas juos lygiai greičiai pradėjo didėti kaulų tankis. Tai yra, ir kodėl tas tankis pradėjo didėti? Tam, kad tie žinduoliai sugebėtų nardyti efektyviai. Nes jeigu jūs esate per daug lengvas, kaip, pavyzdžiui, negyvoja jūroje, jūs kaip kamštis būsite išmestas iš vandens. Ir tokiu būdu tas vat, kaulų storėjimas, kaulų tankio didėjimas, jis energetiškai taupo energiją. Ir po to, kai jau tas vanduo vėlgi pasidarė normalus, tas padidėjęs tankis niekur neišnyko. Ir iškart vat, ir pas ruonius, ir pas delfinus, ir pas banginius išlyko tas vat, požymis kaip toks vat, istorinė aplinkybė, kuri liko užšaldyta jų genome, užšaldyta jų evoliucinė istorija. Ačiū už pokalbį. Ačiū žiūrovams, kurie mūsų klausė. Ačiū profesoriui ir primenu, kad galite ne tik tai klausytis mūsų įrašų, galite ne tik tai sekti mūsų socialiniuose tinkluose, bet jeigu patinka tai, ką mes darome, mielai kviečiame tapti ir Patreon remėjais. Tada galėsite visą šitą turinį peržiūrėti kur kas anksčiau už kitus. Kol kas tiek. Iki susitikimo kitose dalyse. Ačiū.